kas tu toks? Neatsimenu. O prasidėjo visą tai tos pačios dienos rytą, kai mane, vieno stambaus leidinio žurnalistė, kreipėsi Ema, Karolinos mama, prašydama demaskuoti spaudoje ją apgavusią valdininkę. Žiūrėkit, aš jums daviau 10 000, taip? Nu, taip. Klausyk, puskė, blemba, aš atrodo įklimpau. O tu iš tikrųjų būtų paėmus dar 10 000? Taigi dėl tavęs, puskė, juk prašai, kad tavo kaimynka leidimo priestatui negautų. Bet tai va, kad tik tavęs per teliką neparodytų. Dabar kaip dėsim per televiziją, tai ta parazitka lėks iš savo šiltos vietelės. O tu turi tą filmuotą medžiagą? Dar neturiu. Bet tas operatorius žadėjo man kopiją padaryti. Nu, tai jį pas tą operatorių. O kokia moteris? Blemba, su kuo tenka dirbt? Klausykit, balvonai, vieną tipą reik papurti. Tu jau purti vieną tipą. Kur babkės už tavorą? Nėra. Karoči, bachūras, babkės ant kapoto ir bazaras baigtas. Paimsim užtatą iš tavęs. Kokį užtatą? Pana tau. Ranka. Nu, niekas tau merga. Ai. O va. Tu jau purti vieną tipą. Į merga va čia jo yra. Į babkę žadėjau rytoj atvežti. Jo, atvež, sakė. Ai, palauks tas narkomanas. Klausykit, yra svarbesnis reikalas. Reikia iš vieno operatoriaus atimti filmuotą medžiagą. Ar kartas vamzdis neprakiūro pas jūs? Nu, kad lyg ir ne. Reikėtų apžiūrėti, va, mes santechnikai. Ai, nu, tai ką žinau, tada užeikit. Kur jūs einat, mane tai čia? O, tai apgavomės tai. Kur kasėtai, blin? Kasetės nėra. Tai kur ji? Mašinoj. Tenem, paimsim. Tai kad sesuo išvažiavo su mašina. Aš galiu paskambinti sesiai, paklausim. Davai, ten. Neatsiliepia. Oi, netikiu, sėsk. Jeigu išgersim, mes tavim patikėsim. Žinok, mama, tas tavo Leonas tai tikrai baisiai įtartinas. Va, pasižiūrėk, jis čia va tą žmogų užpuolė. Jis tam žmogui pistoletą va čia va įrėmė. Karolina sakė, kad kažkokį žmogų užpuolė. Su kažkokia boba susitikai. Darbų reikalais, juk sakiau. Ir Karolinai tai pasakyk. Ai, nu netyčiai, negalvok nieko blogo. Gerai, gerai, aš tikiu. Alio. Samane? Reikės apsidairyti. Bambaliuką jūsų firminės. Tik tiek. Tai kad aš tik sau. Gerai, to įpilsiu. Du? Nu, kaip tau 70. Ciongas kai imdavo, tai visą bidoną paimdavo. Taip, anksčiau būdavo jis ir man, ir visą hebrę parūpindavo, bet va, hebrė išsilakstė. Čia man kažką biski mažokai duodi, dar 20 trūksta. Va, tai kur ta hebrė išsilakstė? Kas į užsienius, kas? Aha. O? Užsieniuose, tai viskį plems. Nepavydžiu. Mūsų samanėlė, kur kas geresnė. Tėviškė kvepia. Nu, jo. Jūsų tikrai gera. Lietuvoje geriausia. Firma garantuoja, kad žinotum, kokie valdžios vyrai mūsų produkciją vartoja. Bet tai šmikė, a? Tie valdžios vyrai. Patys vartoja, o įteisina. Ir nereikia. Jeigu įteisys, brolyti,
mokesčiai, visokie tikrinimai baisus ir biznis kaip įsubinė. Ko gero taip. Geriau tyla negu byla. Nu ką, ačiū, iki. Pritrūksi, tai atvažiuok. Jo, ir žinokit, ta boba viską išpirpė, kad 10 gabalų paėmė, kad dar 10 paims. Ir tu viską nufilmavai. Jo. O paskui? Nu, paskui grįžau namo, o čia užsistra laukė, aš tik tai už kameros ir pas tą savo berdą. O tai kur tą kasėti? Mašinui liko, bardačiokė. O tai kur tas sistros kadras? Nežinau, aš jo nepažįstu. Nu ką? Atrodo, bakūras nemeluoja. Na, jeigu ir po docentų vienelį tą patį sako, matyt nemeluoja. Kada sistra grįž? Ryt ryte žadėjo. Klausyk, bakūras. Nu, seniai. Dava su tam vyriškai. Rytoj paimi kasetę, atiduodi mums į jokių kopijų, supratai? O tai ką žanai pasakysiu? Klausyk, pasakysi, nejungiai kameros ir viskas. O ką, nėra tai buvę? Gal ir buvę. Nu, klausyk, tai ką, sutarėm, ką? Drąsi, čiuvekas, nu, o dar čia liko biški. Na, tai žinoma, kaip patiko, ne? Jo, čia. Tau negaila, pašau. Ačiū. Tu žinok, mes tau už tą kasetę atsilyginsim, tikrai nenuskriausi. O jei apgausi, nudėsim. Aišku. Ką tu čia jokini, čia nežaislinis iš viso. Ei, ne tau čia reikia. Žinos, yra. Nu tai ką, čiuvakas, iki rytojaus, dabai į mūsų sveikatą. Va ką, ryt skambėsi. Čiau, braškės. Kakoj dar braškės? Lalio? Nu, Karolė, jau perrašė Emai kasetę. Dar ne. Būk geras, paskubėk, nes reikia man peržiūrėti medžiagą, gerai? Negerai. Nesupratau? Tiu. Kodėl? Žinok, Žana, aš kamerą pamiršau jungti. Eik tu, baig bairius, mane parpulis ištiks. Koks čia bairius, manęs vos nenušovė. Ką, kas? Ai, tokie du čiuvakai. Klausyk, Karoli, gal tu gali atvažiuoti ir viską papasakot? Negaliu. Kodėl? Aš biški išgėręs. Tu juk negeri. Privertė. Su pistoletu. Gerai, klausyk, tada aš tuoj susiruošiu, važiuoju pas save. Niekur neik. Būk. Iki. Žinai, Frunce, anksčiau tai buvo gyvenimas. Variau savo samanę ir vargų nemačiau. O dabar stresai, kriminalai. Žinai, Frunce, nuo tų šudinų reikalų tai man jau iš širdis baladojasi. Tai ką, gal tavo lerijončiko reikia? Gerai valausiu. Jo? Žinai, apiniai nervus ramina. Nu tai galim sustoti, nusipirksi į parduotuvį. Ei, Frunce, žinai ką, čia netoli Stefutį tokia gyvena. Tu žinotum, kokį jinai naminį alų daro. Kaip sakoma, vienos stiklinės per mažai, o dviejų jau per daug. Jo, nu tai varo. O, Žana, mažulė, kokia tu gražulė, tikai. Ei, jaunuoli, ramiau. Tik, kad tu žinok, man žiauriai patinki, ateik. Atstok, klausyk, aš tau mama stilku, beveik. Ne, ką tu į panasumą? Tu girdi? Žinok, juo. Ai, žinai, kam nesitikėjom. Gerai, prie tos temos grįšiu, vėliau tu man papasako, kas tave nugirdi, kas tau pasiūrė, ko jie norėjo? Kasetės. Kokios? Nu, tik šiandien filmavom, atsimeni. Tai kamera buvo jungta. A? O tai kodėl tu man melavai, ką? Liepė. Tu neįsivaizduoji, tu man vos vaikinį aparpulą neįvarėjai. Tau neįvariau? Man vos kulkai galvo neįvarė. Oho, nieko savo. Papasakok.
Stefutė. Labukas, labukas, račiu. Seniai matytas. Na tai va, dabar, žinai, sodybui, dabar ten atsvarau. Nu to dirbų laiko nėra. Klausyk, įpilk mums alučiaus niekučio. Nu kaip tau, mečiuk, tai visada. Nu va, klausyk, žinai, susipažink čia mano draugelės. Frunce būsiu. Mieška minėjo, kad labai gerą alą daras. Nu, bet kad tokia graži šeimininkė, tai tikrai nesakė. Ojojoj, koks šustras. Gerai, tai kai tik gausiu įrašą, iš karto pasuksiu. Gerai, būtinai. Iki, ačiū, kad pavežai. Baigtų taigi ir pakeliui. Iki. Atrodo, širšių listą pajudinom. Žinai, Karoli, padaryk būtinai kopiją ir duosi man, bet tik man, supratai, Emai nieko neduok, nes dar, man atrodo, ir ją gali užpulti. O tiems banditams atiduok originalą, kaip jie reikalavo, tik jokių būdų neprasitark, kad kopija yra. O mes su tavim pradėsim kurti kitokią laidelę apie didelio miesto, nedidelį primestuką, karkvabalius. Nekalta tokia laidelė bus apie vietinius gyventojus ir po biškį paimsim ištraukti, kas ten tokie nekarūnuoti karaliukai gyvena. O ką šiandien nufilmavom, tai žinai ką, bus tokia nedidelė, bet gera uždelsto veikimo bombikė. Tai va, čiup kamerą ir varom pirmą reportažą, tai nekaltai laidelį nufilmuosim. Ką dabar? Ką gali daryti tuoj, niekad nesakyk rytoj. Einam, gana drifsočiu. Bet tai kad... Stogas dar važiuoja normaliai, kaip aš? Aš su mašina, tau vairuot nereikės. Na, gyvarom. Na štai, mėly žiūrovai, pagaliau mes priartėjom prie to momento, kur jūs matėte filmo pradžioje. Bet tik tai, ką nufilmavo mano operatorius Karolis. O dabar, praėjus kelioms dienos po tų įvykių, aš galiu jums papasakoti viską žymiai detaliau. Taigi, nuvykę į karkvabalius, mudu su Karoliu ėmėme ruoštis filmavimui. Nu, pakalbėk. Pa. Nu jau. Vienas, kaip girdisi? Dar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nu dar iki 100. 29, 100. O, dabar gerai. Galim rašyti? Palauk dar diafragmą. Tuo metu, mums besirašant filmuoti, Ema vėl bandė aiškinti santykius su Leonu, o Karolina, tuo pasinaudodama, apšniukštinėjo pastarojo daiktus. Karolio sesuo Enrika, veikiama docento vaistų, vinguriavo gatve, kur akis veda. O vaistų išradėjus taip graužėsi dėl Enrikos pabėgimo, kad nė negirdėjo telefono skambučio. O skambinti jam bandė šefė. Norėdama paprašyti išrašyti gėrimą gydantį depresiją, kurią jai sukėlė niekam tikę jos darbininkai. Tuo metu linksmai gurkšnojantį Stefutį salų. Kaip širdelė? Ką tu? Valučios tai eina kai laikrodis. Matai kai. Ha, žiūrėk, o kas ten eina? Kur? Klausyk, tik ten mūsų merga. Nu, o tik klausyk, kur docentas tada? Ta ką jis, rupužė, kaip buvo užmigo? Tik klausyk, tai mum gaudyti reikia ją. Nu jo. Varu. Oi, balbonai, oi, kentės šiknos gaurotos. Kentės mano šikna, ką daryt? Šaizė. O jeigu aš taip? Aš darau savo mokslinius eksperimentus, o ta merga... O, skauda, šaizė. Arba taip. Aha, įpaima švirkštą, suleidžia ir aš atsijungiu. Karkvabaliai tai didelio miesto priemiestis. Toks malonus, jaukus, švarus. O, velnės. Ajajai. Na, žinote, šuniukų kakučių yra bet kur. Net ir švariausiose miesto gatvėse. Mano operatorius vaimė ir paslydo ant jų. Mums
rimtai reikia pasikalbėti. Ema, aš prašau, nu pasitikėk tu manim, aš neturiu daugiau ką pridurti. O aš tada turiu. Jeigu tu toks, tai tada išėk. Negaliu. Kaip negali? Nu, ateis laikas, paaiškinsiu. Kada tas laikas ateis? Nu, po dienos kitos. Nu, gal po savaitės. Po mėnesio, po metų, ne? O dabar išėk. Ema, bus daug problemų, jeigu aš išeisiu. Kokių dar problemų? Ema, nu, būgerutė, nu, pakentėk truputėlį. Paleiskia! Paleiskia! O jie! Nebijok, mama, aš jį nusitaikiu. Taigi, aš vadėsiu gimusi kartą. Palauk, merga! Jei, klausykit, paleiskit ją. O, funkcija, kokie žmonės. Blembas, mus filmuoja. Karol, čia tie, kur tave užpuolė? Aha. Klausyk tu. Blemba, anos kasėtės neatidavė. Vėl filmuoji. Labanaitis. Tu čia ducentų dozę suvarėjai? Jo. Geras, o ne? Geriau negu suklyta per galvą. Žinai ką, davai jį kempiam mūsų šefės bagažinį. Ką jūs čia darote, žmonės, čia gi kriminalas? Bla, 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 laida baigta. Atsisveikik su žiūrovais, pupa. Aš tai pavyzdžiui suprantu, kodėl mums bus problemų, jeigu jisai išeis. Jisai gi mafijozas. Vat prasidėjai su jo mama, tai dabar jau viskas, tu jo nuosavybė. Pas juos gi toks supratimas. Karolina. Nefantazuok, atiduok pistoletą. Dukra, tikrai tu gal padėk tu tą vaidyklę. Atiduosiu, jeigu prižadės, kad išeis. Galiu ir išeit. Bet žinau, kad viskas, ką tu šiandien prifotkinai, viskas buvo darbo reikalai. Mama, nu žinai. Jis sakiau, kad nesakytum, tu išdavikė. Ne, nu Karolina paklausyti. Ai! Kas išaugdė? Nu, bet ir striuko mergužėlė įvarėjai. Netyčia? O aš netyčia prasitariau. Tai ką dabar dėl to šaudyti reikia? Viskas, išeinu. Ko žiūri? Taip, išeinu. Palieku tave. Apsišėk. Opa! Nu, koksai sunkus. O, dabar mes jau užklausim. A čia tikrai šefis mašina. Jo, jo, taigi va, Jūsų namas yra. O, bus geras tai siurprizas. Grįžkim pas tėvutę, pabaigsim alutę. Atsakai su, pišta. Mama už vairą, šikantė sutraukta tave. Kur jį išlėkė, taigi ją prigirdė to vienu kaimynė. Jo. Dar aš sumuš. O tu velnės. Ema, Ema! Kas svarbiausia yra apgalvoti viską. Ramiai, žinai, nesinervuoti. Taip, kad... O, telefonas. O. Klausyk, čia to tikriausia veikėjo. Klausyk, mūsų. O, geras. Šefai išvarė. Klausyk, ne, surprizą nepamat. Negerai, blin. O jeigu atidarys bagažinę, kur nereikia? Nu jo, reikėtų paskambinti, žinai. O tu vienas, tai kur tas telefonas mano? Taip jūs tefutę gal palikai. O, tu gerai sakai, tikriausiai ten įliko. Žinai, einam pas tefutę, išgersim balaus, paskambinsim. Na, davai. Nu, mama, kur tu? Atsiliep. Kur
Klausyk, tu taip netikėtai išbėgai į gatvę. Kaip tu? Nežinau. Tu ne vietinė? Nežinau, bet tai koks tavo vardas? Nežinau. Ojei, tau galva sutrenkta. Einam, klausyk į mašiną. Einam, einam. Klausyk, ta žurnalistka nieko neturi prieš mus. Nei liudininkų, nei įrodymų. Hei, velnės, žinai, ją reikėtų prigriebti. Aha, va, ar tik ne jį? Žana, žurnalistė. Jo? Nu tai, davai, skambim. Ne, ne Karolis čia. Klausyk, pupa. Nu gerai, ne pupa, karvė. Klausyk, tu turi atiduoti kasetę, kur šiandien rytą filmavo mums, supranti? Ieško kur nori, o kitai tavo operatoriai, hana! Suradom. Gerai. Nežinau, kur kasetė, nežinau, kur kasetė. Norės suras. O šitą reikalą sutvarkim. O ta merga, kad pabėgo, tai nieko tenais nei rodymų turi, nei nieko. O tas narkomanas, na tai kas jau patikės? O be to dozintas sakė. Kad jį vis tiek nieko neprisimino. Ir dar šefė sakė, tai narkomanas, tai su ta merga, tai dabar netiep jau svarbu, žinai. Jei tai svarbiausia, tai dabar yra kasetė. O mes tai ką, frunci, įmetėm tą operatorių bagažinę. Viskas mes savo darbą tai padarėm. O ką žinai, tą operatorių jau rado? A žinai ką, reikėtų jai paskambinti, nu aš paklausim. Kelkis, rupučia, kelkis. Nu tu išperai, nu aš tau vandens kibirai. Nereikia. Atsiprašau, šefė, kaip aš čia darbo metu užsnūdau. Užsnūdai? Merkiai kaip šernas, pusę valandos negalėjau prikelt. Pusę valandos? Šefė, negali būt, aš šiaip labai jautriai miegu. O kas čia dabar? A, šaizė. Dabar supratau. Čia man matyt mano pačio ukolą dzvanktelėjo. Kokį ukolą? A, prisiminiau. Nu tai kur jūs parazitai velnės nešioja? Kiek kartų bandžiau skambint? Taigi, šefė, mes gaudim tą mergą. Jis turėjo miegoti, taigi docentas jai vaistų suleido. Bet matomai, pabėgo. Nu ta, narkomanų ta, draugiaška. Klausykit, jūs nesinervuokit. Viskas bus gerai. Mes jums surprizą paruošim. O gal kartais jau ir radot? Nusišik man ant jūsų surprizų. Varot staigiai čia. Docentas kažkoks neaiškus. Pabėgo. Va. Kas pabėgo? Merga pabėgo. Mano slaptą ginklą man išikna cvakterį ir pabėgo. Oras grynas, įdank savo ir žveng. Nu, bet mokės tai dvigubai. Kada nepabaigiau. Dabar tai kriminalai, stresas. O man vos kulkos į galvą neįvarė. Tai, pasako, kas ten buvo.
Tai va, dabar, žinai, sodybui, dabar tenai svaraut. Nu, tu dirbu tenai. Svaraut, nu dirbu. Čia mano draugė. Funkcija, labą dieną. Nu, kad čia žemaitiška. Žemaitiška. Žemaitiška kastinė, sakyk. Va. O, kaip bečiukui, tai visada. Paprastai. Kad tokia graži šeimininkė, tai tikrai nesakė. Sako, alaus, o čia labai gerau ir... O sakau, pils. Puf, ne. Sakau, pils. Sakau, pils. Tai va, čiup kamerą. Ar čiup? Palės, sakau. Palės. Rembas, mūsų už... Jis mūsų išpuolė. Jis mūsų filmuoja. Gerai. Rema, jis mūsų filmuoja. Atiu. Dabar jau sakysiu, bum, bum. Čia tokie mano vaistukai, šefė. Pačioj pradžioje atjungia atmintį, o paskiau patvarko smegenis. Patvarko smegenis. Tai man sako, kad... Ai. Kur jūs velniai nešioja? Skambinu, dasiskambint negaliu. Šefė, tikiu mes tą mergą gaudim. Kokią mergą? Nu ta, narkoma, narkoma, Kur jūs velnės nešioja? Skambinu, dasiskambint negaliu. Nereikti ir tau, jas Marija. Na, turėjau mėgoti, tik docentas jai vaistų suleidu. Bet matomai, pabėgo. Kokį mergą? Sakyk. Kur velnės? Kur jūs velnės nešoja? Nu, tu irgi reikia rūkis. Nu, tu gali filiauti.